Parodyti gale 350 formatikas, tai 4 varomi ratai. Šitas yra 2 litrų variklis ir kaip matot baltas spalva ir jisai gavęs yra tiek į galą, tiek į priekį. Dabar parodau nuo galo. Yra, matot, pažeistas dangtis, bamperis, bet čia toliau viskas atrodo nėra daėję tiek toli. Lempas, bet reikia lempas pažiūrėti, gal bus salone sudėtos. Jisai turi 27 000 mylių nuvažiavęs. Rudą tokį tamsiai saloną turi, burmaisterį aišku, medžio apdailą, matot kiek detalių yra. O, bet čia reikia knysti, žiūrėkit, grotelės ir bamperis ir taip toliau ir taip toliau. Na, čia reikia pasižiūrėti, ką iš čia turi. Sausio 12 aukcionas, parduoda draudimo kompanija, šildomas, šaldomas sėdynės. Toks rudas gražus salonas, rekarinės sėdynės. Panorama sveika, juodos lubos. O sekantis mušimas irgi va tie nuimti, bet matėt, viskas yra sudėta į bagažinę. Tai gal ir lempas bus, reikia pasižiūrėti, žinai. Bamperis yra sudaužytas, bet čia matot balkiai, radiatoriai, viskas yra sveika, kapotas yra linkęs. Šita pusė iš kėbulo pusės atrodo švari, tvarkinga, nesimato, kad būtų kokių tai pažeidimų. Durys taip pat sveikos. Ką iš čia prisidėjęs, karboninė vaira. Gerai, pabandom užvesti. Taip, raktas. Užsivedu, pagavo raktą. Ambient lightingas. Variklis dirba gražiai, klaidų jokių nemeta. Ekranai sveiki. Viskas atrodo neblogai. Tai va, jeigu kam įdomu, tikrai nėra dideli pažeidimai pasi. Aš galėsiu biškį nueit pasižiūrėti galą, kas ten yra iš lempų, iš bamperių ir jeigu kam įdomu, duokit žinoti.